esame Klaipėdos Švyturio arenoje, kur jau visai netrukus įvyks ketvirtosios pusfinalio serijos rungtynės tarp Vilniaus Lietuvos ryto ir Klaipėdos Neptūno ekipų. Kartą serijoje iškovodami pergalę Vilniuje. Čia pražangos prieš Girdžiūną nėra, kol kas kipi Laimono Kisieliaus gynyba. Pirmojo taiklaus metimo. Kas gera gynyba prieš Simą Galniką. Girdžiūnas Echodui galėjo įkišti kamuolį dabar. Ir Lukauskis pataiko. Daryti nepavyksta. Imituotas pick'n'rollas su Echodu. Medžinas bus priverstas atakuoti Griūną. Šį rytą ataka iš toli Australas ir pataiko. Trečias rezultatyviausias žaidėjas šioje serijoje. Galdikas, jo pirmieji taškai galų gale atidaro sąskaitą ir... Taip jau taip, spėjau pasitaisyti ir aš. Tritaškis už tas metą labai prastai. O, Mavro Kefalidis. Serijoje Polenza kiek geriau statistiškai kaunasi klaipėdiečiai. Kreimerio taiklus metimas. Taip, labai suaktyvino gynybą. Neptūnas pradėjo pataikyti. Filca! Dar vienas tolimas metimas. Seibutis. Daug aistrų šioje rungtynių stadijoje. Koks gražos apgaulingas judesys. Atrodo šiek tiek sutrikę ir remiasi padieniais veiksmais. Filcas! Oi, ką čia bandė išdarinėti Brendonas Filcas. 9 sekundės iki atakos pabaigos. Johnsono driblingas su kamuoliu. Kaip jis peršoko Martyną Echodą. Ir vienas prieš vieną įveikė. Galdiko užtvara labai aukštas. Pikendrolas, Galdikas. Jautimas viena ranka ir Neptūnas priekyje. Vos nepraranda kamuolio. Galdikas. Įsirėkė į Mavro Kefalidį ir rodo savo ginklus. Mavro Kefalidis pasižiūrėjo toks atstumas iki krepšio. Čia dabar. Oi, kokie. Kurį jos iš kitų taškai. Delinkaitis, arčiau krepšio ir du lengvi taškai. Rokas Gedraitis įveikė Simo Galdiko gynybą, atsidaręs laisvas koridorius ir metimas aukštas raiškas. Girdžiūnas arčiau krepšio, du plus vienas. Fantastiškas trukčiojantis driblingas. Filcas. Kamuolys vėl amerikiečių žaidėjo rankose. Mavro Kefalidis taiko stepautą. Čia gerą žėlionę perlės du taškai. Matu. Laikas tiksi, degina laiką amerikietis, Želionis atskuba į pagalbą. Plus vienas. Rytas privalo greitai žaisti kamuolį ir atakuoti iš toli. Gedraitis nepataiko. Mavro Kefalidis. Pataiko iš toli. Rokas Gedraitis. Kamuolį priema Lukauskis, jo sudėtingas metimas, nepavyksta pataikyti veteranui. Taip, galutinis mačo rezultatas 74-70. Labai nelengva, labai sunkia pergalė ketvirtose serijos rungtynėse iškovoja Klaipėdos Neptūnas. Ir ši serija išsitęs iki maksimalaus rungtynių skaičiaus.